Okei, atsiprašau, kad taip staigiai teko nutraukti video, ten, nu, netyčia netą mygtuką paspaudžiau. Nu, tai pratęsiu toje vietoje, kur sustojau. Čia praustą pakabinau laikinai, kad galim būtų imti vandenį. Nu, nes vanduo reikalingas statybose. Karštas šaltas vanduo yra ir kanalizaciją pajungiau. Nu, tokiu vat būdu. Nu, iš kitos pusės dar parodysiu iš vonios. Ir plius laikinai padariau šaltą vandenį, kad, nu, šlangas, kad galim būtų kibirą pririnkti ten mišiniams visokiams, betoną sumaišyti, radbantų ir taip toliau. Čia kraujas. Nusipjoviau pirštą vieną kartą savo ir labai kapsėjo kraujas, kaip pas kiaulė. Gerai, keliaujam toliau, tada parodysiu, kaip tualetas pasikeitė per tą laiką. Tai žodžiu, tualetą irgi didinsiu. Per tiek, va, kažkur tai 2 kvadratiniai metrai. Čia man irgi tie žmonės, kurie nugriovė sieną tarp virtuvės ir svetainės, jie man ir čia išgriovė. Va čia anksčiau buvo siena. Taip, taip. Ir čia duris buvo tualetas šitoje vietoje. Iš koridoriaus. Tai va, kadangi platinsiu tuliką, tai nereikia tos sienos. Ir grindys man išpjovė mano statybininkas. Tai čia aš dabar, vėliau bus šitoj vietoj duris. Ir bus įėjimas į tualetą. Čia, kur anksčiau duris buvo iš koridoriaus į virtuvę, bus užtaisomas. Dėl to ten gipsas ir medžiagos visus guli. Nu, kad galim būtų šitą dalyką užsiūti. Dabar taip atrodo tualetas. Hey Bond. Ok. O čia aš taip pajungiau kanalizaciją praustuvai. Viskas veikia, viskas gerai. Kol kas šitos sienos nėra, tai galima vaikščioti ratais aplink būtų. Tai va, tai žodžiu, ok, dar liko megamasis ir vėliau papasakosiu apie stovą, apie santechnikos darbus. Na, tai čia medžiagos guli, nieko tokio, čia aš savo rūbams padariau kabyklą tokią iš polipropileno, iš vamžių, kurias mes naudojam vandentiekiui darbe. Taip atrodo kambarys. Nu, aš sakau, niekas per daug nepasikeitė per tą laiką. Ant šitos sienos noriu užsiūti lapą gipso, kad, nu, ir išlyginti sieną, ir kad šiokia tokia papildoma garso izoliacija būtų. Kadangi visų sienų ir vidinių pertvarų, ir sienų su kaimynais, storis yra 130 mm. Ir jokios izoliacijos, jokių kitų dalykų nėra. Tai apie garso izoliaciją nėra ką ir kalbėti. Kas pas kaimynus darosi, galim pasakyti, kad darosi ir pas mane būte. Bet kaimynai normalus, netriukšmauja. Tik tai vienas kaimynas man daro problemų, tai bet, karočia, susitvarkysiu su jo. Ok, ką aš dar norėjau papasakoti. Nu, rytoj atvažiuos mano statybininkas, pratęs darbus. Čia daug smulkmenų reikia daryti. Tu ten angą užtaisyti, tu ten sieną padaryti, suformuoti karkasą, grindys sutvarkyti. Čia, kad jau sakiau, buvo anga, bet jis man užtaisė. Tai liko dar keletą vietų, tai yra čia vat, kur anksčiau durys stovėjo. Čia maža anga, čia maža anga. Ir čia reikės senos lentos išfigačinti ir įdėti naujos. Va, čia lentos stovi, tos pačios lentos. Nu, tai yra
Lentos senos, bet jų būklė yra labai gera. Šios lentos iš čia. Kadangi čia bus tualetas, tai medienos negali būti. Nu, nenoriu aš karočiai. Tai čia bus nuo šiltinamos grindys, su vata, su visko žodžiu, paskui betonuojama, išlyginamasis sluoksnis pilamas. O paskui, kada jau bus klijuojamos plytelės, aš dar įdėsiu savo šildomos grindys. Devė gamintojo. Čia tiesiog tokie kilimėliai išsivinioja per visą plotą ir statomas tiesiog termostatas su mygtukais. Kažkur tai čia aš statysiu. Ir galima bus grindų temperatūrą reguliuoti. Viskas veiks elektra. Nu, elektros pagalba. Po truputį komplektuoju, perku medžiagas, nes kažkuria tai diena, kitos savaitės diena daužysiu čia senus klijus, štrubuosiu santechnikai, viską išvedžiuosiu, paplanuosiu, paskaičiuosiu ir taip toliau. Dar noriu pasakyti tokį dalyką, kad baigiau darbus su stovu, stovas yra 100% užbaigtas. Kanalizacija yra, kadangi aš gyvenu antram aukšte, tai kanalizacijos stovas pakeistas iki pirmo aukšto vidurio. Va, šita su juoda izoliacija eina į viršų ir pas kaimynį iš viršaus irgi iki pusę aukšto pakeistas. Ten toliau nebuvo prasmės man keisti, kadangi nu, aš norėjau išeiti iš savo buto ir daugiau nieko nenorėjau, o paskui, kada bus renovacija, tai pakeis paskui minus jau pilnai. Kanalizacija, aš pratėjom savo video pasakoju, kad parinkau Skolaną, tai yra storasėjinė kanalizacija, kuri mažiau triukšmų praleidžia, kada eina vanduo per stovą. O šitą jodą izoliaciją užklėjavau, kad, nu, žodžiu, kaip papildoma priemonė. Kad garso buvo kad garso būtų dar mažiau. Tai va, su kanalizacija tiek. Toliau dėl vandentikio karštas. Pakeistas nuo šitos vietos. Čia aš išsikau seną molą ir sukau perėjimą į plastiką. Ir plastikas eina iki trečio aukšto vidurio. Ten jau, nu, įsipjoviau į seną metalą ir palikau. Taip pat kaip ir šaltas vanduo, irgi ten nuo pusė aukšto prasideda pas kaiminę, aš ten viską pats dariau ir leidžiasi pas mane. Šaltas vandentikis jau padarytas iki pat rūsio, kas yra labai gerai. Kas liečia cirkuliaciją, tai aš savo laikinai nupjoviau gyvatuką ir tiesiog tranzito pramečiau vamsdį. Iš tų vietų įsipėjau į seną metalą ir eina vamsdės vientisas. Fuh. Iki viršaus, iki kaiminės iš viršaus gyvatuko. Paskui, kada išsirinksiu savo gyvatuką, čia bus problemas. Tiesiog rūsiai uždarysiu ventilius, nudrinosiu ir įsipjausiu. Perėsiu į metalą, nerodinti plieną ir, nu, už sienos ten pakaminsiu savo gyvatuką ramiai. Jokių kitų perėjimų, trišakių, drenavimų kranų nereikia. Padariau savo pajungimą skaitliukams. Čia yra karštas vanduo. Taip eina. Taip apeina kanalizacija, šaltą vandenį. Čia ventilis, rutulinis ir skaitliukas. Šaltas vanduo. O taip, čia yra trišakis. Nesimato už vedrodžio, kadangi prie prausto visą laiką vedras reikalingas, statybose labai, nu, vertas dalykas turėti. Kadangi jeigu kažkas tai į akį pateks, tai labai patogu išsimti ten akminuką arba dulkės, arba tiesiog po darbu nuvalyti harę. Tai tokie reikalai, kas liečia stovą. Gerai, tai tvarkuoj tada. Tokie pasikeitimai šiam kartui.
kažkas, nu, nežinau, bus pasikeitimų, tada filmuosiu. Bet čia ne greitai viskas įvyks. Nu, bet reikia dirbti, žodžiu. Vis tiek reikia dirbti, stengtis. Ir eiti toliau. Gerai, visiems geros dienos.